Neringa garsėja ne tik savo švariais paplūdimiais, savo išpuoselėta aplinka, paveldu, kopomis, kraštovaizdžiais, kuriais mėgaujasi ne tik vietos gyventojai, bet ir poilsiautojai. Bet žinote, kas yra dar svarbu, kad čia Neringoje gali pabėgti nuo visų savo kasdienybės rūpesčių. Čia tarsi patenki į kitą realybę. Ir štai į tokią realybę mes ir norėsime šiandien jums perkelti. Norėsime, kad susipažintume